O merginos, kokie yra jūsų svajonių darbai, ką jūs norėtumėt dirbti užaugusi? Aš policininkė. Jūs čia būti, kaip veido rašytoja, kaip makiažo. Makiažo specialistė. O aš norėčiau policininkė būti, nes tai jau kaip labai fana, nes ten galima ir vagas gaudyti ir surakinti ir nuvežti į kalėjimą ir užrakinti kalėjimą. O ką tu pati norėtum dirbti užaugusi? Aš tik mažesnė norėdavau būti modeliu, o dabar policininkė norėtum. O koks tas darbas yra policininko? Žinau, kad yra visokių skyrių. Yra, kad dokumentus pildo. Yra, kurie gaudo tuos vagis. Ar modelio darbas būtų sunkus? Aš tai galvodau mažesnė, kad modelis čia kaip lėlė, tiesiog stovėti, gražiai rengtis ir visą. Tai ko tada norėtum būti? Gyvūnų mokslininkų. Aš norėčiau būti architektų, technikų ir... Aš noriu būti... Ir trenerį. Aš noriu būti trenerį. Ir... Tėčių noriu būti. Tėčių ir trenerių. Laisvainiai didžiais darbo dienų mokslininkų. Tai ką tu tyrinėtum? Tyrinėčiau visus. Visokis... Gal... Eičiau, žinai... Pati gyvumą vandenyno. Skai surašiau gyvūno rūšį. O kas norėtum būti? Apupę. Ar tu gali man pasakyti, ką čia reiškia? Nu, čia reikia dar palaukti kokius... Teisingai. Tu teisus. Reikėtų truputėlį palaukti. Kad jinai suprastų, ką reiškia. Tu užaugsi, ko norėtum būti? Aš norėjau būti pirmą daktarų, po to policininkų, bet dabar sustojau arba prie tų visokių žurnalistų, tokių, kurie ten pasakoja, arba dirbtinų trenerį. O dabar, jeigu apie žurnalistiką pakalbėti? Nu, man patinka, pavyzdžiui, prieš kamerą stovėti, pavyzdžiui, būtų labai įdomiai iš suflerio paskaityti. O šiaip kaip galvoji, ar visi darbai, kuriuos žmonės dirba, ar visi darbai yra geri? Nu, dauguma jų visai įdomus, bet ir valytoja tai biškė. O kaip jūs manat, ar visi darbai, kuriuos žmonės dirba, ar visi darbai yra geri? Ne visi yra geri. Nu, koks yra blogas darbas? Mėtyti šiukšlės, netausoti aplinkos, pravardžiuotis. Negali muštis ir to. Pats lengviausias pasaulio darbas, koks galėtų būti? Visi darbai yra sunkus. Koks būtų darbas, kurio tu tikrai niekada nedirbtum? Valytoja. Nenorėtum vis tiek. Labai nuobodus darbas. O kokio darbo, kai užaugsit, jau nenorėtumėt niekad dirbti? Tikrai sakytumėt. Ne, jau kai užaugsiu, nedirbsiu. Nenorėčiau dirbti. Šiukšlės vežioti. Bet aš nenorėčiau. Ir nenorėčiau rankyti. O ko niekada nedirbtumėt? Darbo. Aš nenorėčiau dantistę. Nenorėtum dantistę? Ne, nes tikrai ten grįžtų. Nes ten dantistė kaip buvo. O tu ko nenorėtum būti? Aš nenorėčiau būti skiepytoja. Kaip visi sutė ligoninėje, bet aš niekada nenorėčiau būti.